kiti klubo žmonės, žaidėjai, treneriai, vadovai kalbėjo apie tai, kad Lietuvos rytas galingas varžovas pirmoje rungtynių pusėje, po to viskas, po to subiro žaidimas, dabar Predragas Samardžiskis daro pauzę. Dėl to, dėl ko Azovmašo stovykla buvo labai nepatenkinta, pirmieji Raiso taškai. Raiso perdavimas prie tritaškio linijos ir atakuoja taikliai Renaldas Kiminardas. Jeretinas pakeitė Raisą, galbūt priežastis, viena pagrindinių priežasčių, galbūt netgi pagrindinė priežastis yra ta, kad 22-13. Babrauskas. Šokdina Minardą, meta iš vidutinio nuotolio, galbūt šalį. Kol kas ne tas žaidėjas, kuris atrodytų stebint pirmąjį kėlinį, oficiali statistika kol kas tokia. 6 Lietuvos ryto klaidos, 3 varžovų ir štai toks Lorenzo Robertso. Dėjimas į krepšį. Įspūdingai sužaidžia vienas prieš vieną prieš Vladį. Katelinas. Dvitaškis ar tritaškis, klausimas toks. Taip, tritaškis. Pečerovas taip pat yra parungtyniavęs užsienyje, 7-asis Eibučio. Kol kas vos 2 taškus yra pelnęs Tairizas Raisas. Mašo krepšininkai siunčia kamuolį pro šalį. Raisas pabando štai tokį avantiūrišką tritaškį, tačiau pataiko. Ko gero, kamuolys vis dėlto būtų atsidūręs už krepšio ribų, tačiau taškai yra pelnyti 48-39. Po tai klaus Jono Valančiūno dvitaškio. Buvo Minardas, buvo Pečerovas, dabar iniciatyvos imasi Krispinas. Toks kablys, kuriuo krepšininkams pavyksta uždaryti vieną Mariupolio komandos žaidėją, atsiranda kitas Artūras Jomantas. Pirmieji jo taškai. Minučių dar lieka iki rungtynių pabaigos, ketvirtojo kėlinio pabaigos, kad galėtume sakyti, jog viskas čia aišku. 2 plus bauda Lorenzas Robertsas. Pelno 10-ąjį savo tašką, 9-ąjį savo tašką šiandien. 10-asis gali nepataiko taip pat, tačiau bus dar vienas šansas.